parašiau šį tik tai. Činčin. Jo, ople, sveikat. Kad būtų jėgų šnekėti. Tai Jonai, pirmas klausimas tau, kas tave sieja su automobiliais? Kas paskatino jais domėtis ir nuo ko pradėjai viską? Istorija tai turbūt prasidėjo tiesiog nuo labai ankstyvos vaikystės, nes tėvukas tuo metu važiavo mėgėjiškai ralį su žiguliukais, bandydavo ten kažką tai įrodyti, ką sugeba iš standartinės klasės. Tai tas labai sudomino, po to prasidėjo šiokia tokia jų automobilių prekyba iš Vokietijos, nu ir vis keisdavosi tie automobiliai, vienus prisiveža, kitus prisiveža, man parveždavo visą laiką žurnalų. Ta prasme, tuo metu, kas Vokiečiuose buvo, pas mus to realiai nebuvo, o ten tiesiog gražu, spalvota, vartai, kaip vaikui dabar komiksai ir panašias visokios knygutės, man tuo metu buvo automobilių žurnalai. Ir prasidėjo nuo to, kad jų kaupdavosi, vis prasidėjo domėjimasis, pas tėvuką irgi visą laiką lygiai grečiai mašinos. Nu ir netgi mokykloje, aš puikiai atsimenu, trečioj klasėj, visa klasė darė laikraštuką. Nu, tipo, galėjo kiekvienas pasirašyti, ko norėsi būti užaugęs. Ir aš trečioj klasėj parašiau, noriu būti mašinų gamintoju. Geras. Jo, jau, ta prasme, vos ne tada nuojauta tokia buvo. Ir iš to, kai prasidėjo, visą laiką būdavo dėmesys mašinom. Žaislams, modeliukams, Lego, po to vaikystė, kai prasidėjo, irgi, nu, teisių neturėjai, bet vis tiek buvo labai įdomu. Varžybėlės ir tiesiog tas va tęsėsi, kol galiausiai atsirado jau pačio mašinos. Ir tai tęsėsi po šiandien dieną ir turbūt tai bus iki pat pabaigos. Kaip paminėjai Lego, čia toksai didesnis Lego gavosi. Visiškai, visiškai. Ir kaip išsilakė teisės greičiausiai, tas visas Lego peraugo į rimtesnį Lego? Šiek tiek prieš tai, nes gavosi taip, kad aš mokyklą labai anksti pradėjau. Ir aš 12 klasėje dar buvau 17 metų, dar neturėjau teisių. Man tėvai neleido ten tau B1, beros vadinasi, tą kategoriją, kurią nuo 16 galėjai vairuoti. Jo, nes mes tiesiog neturėjom tam pinigų ir... Bet ar tuo laikotarpiu buvo jau šitas dalykas irgi? Jo, buvo. Jo, Hebra lakstydavo ten su pasimdys laikydavo B1, su visokiais minikuperiais mažiukais, ten Suzuki Swift ir panašiai. Aišku, jie netitikdavo to, bet, nu, žodžiu. Tai va, tai man tuo metu neleido ir... Mokykloje labai daug kas jau su mašinom važinėjo ir prasidėjo aplinkui visi jau mašinas, kas galėjo, kažkiek pakonstruodavo. Nu, tai aš pas vienus nuvažiuoju, pažeplinėjau, pas kitus nuvažiuoju ir su vienu, mes taip tuo metu labai gerai sutardavom su, yra Kestas Petronis, kuris driftę važiuoja dabar. Tai prasidėjo jo visi bildai nuo, jisai turėjo 36 BMW, po to Nissan S13 atsirado. Ir nu, aš tiesiog būdavau kaip draugas, kuriam būdavo įdomu, aš tuomet visiškai nieko nesupratau. Bet visą laiką būdavo palaikyti kompaniją. Tai ir po to jau, kai jisai 18, pas mane atsirado tas Hyundai Coupe, kuris visiškai neįtėmo su sportiniais automobiliais. Tiesiog nu, buvo raudonas ir raudonas, ir, jo, Coupe, das dujom, kad ekonomiškai važiuot. Bet vis tiek man kaip pirma mašina buvo super faina, ta prasme, jinai, nuo to ir prasidėjo visi tuningai, nes atsirado ratlankiai, atsirado duslintuvas, atsirado aparatūra, ten tuo metu buvo tamsintų langų mada, nu žodžiu, visa ta jau tokia paprasti dalykai nuo to ir prasidėjo turbūt. O po to ką, jau pradėjus pačiam dirbt, atsirado galimybės, pasidarė potraukis japoniškiam automobiliam, nes nuo pat mažų dienų vis laiką patikdavo nedideli, kompaktiški, idealu, kad kabrikai bandydavo per gyvenimą save nustumti kažkur į kitą šoną, kad, ta prasme, patiktų kažkas didesnio ir taip toliau. Buvo ir amerikonų, ten net Cadillac'ą buvo nusipirkęs, panašiai. Nu, ta prasme, keli išvažiavimai ir viskas. Pirmoje vietoje turi būti geras handlingas, mažas svoris, turi jaust viską smagiai ir viskas. Tai kiek kas buvo bebandyta, tai va, tai tada tęsė... Honda 2000 atsirado, Mazda MX-5, nu visi tie japoniški kartingėliai tokie. Ir iš to prasidėjo meilė kabrioletams, nes kai svajojo apie Honda 2000, kolega supažindino su Andriu Firantu, o Andrius tuo metu jau buvo pas mus S2000 karalius, žinai. Nu, tai va, užteko vieno pravežimo, ta prasme, Kaune per paprastą miesto gatvę, net neviršiant greičio, nei nieko, tiesiog be stogo ir išgirst Viteko garsą. Vis
viskas, sold, man reikia. Tai tada buvo irgi ilgas kelias, kol pavyko sustaupyti, kol surasti ir panašiai. Tai, va, tai viena iš pačių smagiausių mašinų ir turbūt bene ilgiausiai užsibuvęs mano buildas, kuris tikrai labai daug ir atnešė, nes tada prasidėjo Chilling Grillo renginiai, tada prasidėjo Fast Lapas ir taip toliau. Nu, ta prasme, bendrai visas Lietuvos communities augo ir ta mašina buvo labai prilipus tenai. Tai... O dabar labai smagu, kad ta mašina vėl sugrįžus į Kauną ir tęsia toliau kelionę savo per renginius. Tai, sakykime, čia nuo 2007 metų tikrai nemažas laiko tarpas, bet ta mašina vis dar išlaižyta kaip saldainis, tai žiauriai mėla ir malonu pačiam, žinai. Jo, kaip tu buvai paminėjęs S2000 prieš tai, aš toksai pagalvojau. Aš buvau sutikęs S2000 Vilniui. Labai nedėkingas momentas, važiavau pas draugą į svečius ir žiūriu, žinai, kai yra Vilniui geležinio Vilko gatvė ir tas tunelis. Taip, taip. Žiūriu krešas prieki, geltonas S2000. Ir aš toks... Jo, ta prasme, S2000 tikrai Lietuvoje vienu metu buvo nemažai, bet lygiai taip pat nemažai ir padūždavo. Nes jinai labai... aštri ir net laidi mašina. O visi galvoja, nu tarkim, prieš tai turėjau BMW, nusipirkau S2000, va dabar jau šersiu, žinai. Nope. Jinai už tave viską padaro ir, žodžiu, tu labai, nes labai mažas kampas ir tu, jeigu kas, nusirašai iš karto. Tai va, dėl to jų labai daug visur ir padūždavo. Nežinau, kad ir Kaune prie Akropolio yra sugedus viena ir šiaip vienur kitur, ta prasme, Dėja, jos netaip draugiškai valdomos, kaip visi galbūt įsivaizduoja. Nes, pavyzdžiui, lygiai vertis toks konkurentas Mazda MX-5, kurią daug kas, žinai, klasifikuoja, kad yra kabrioletas, underpowered, neturintis galios. Mažesnė S2000 versija. Su Mazdute tu visur gali šonu eiti be problemų. Ta prasme, jinai tokia draugiška. Man gal net dėl to labiau Mazda ir patikdavo. Nes jinai tiesiog tokia, gal tu, faktas, kad tu su S2000 greitesnis būsi. Bet su MX-5 linksmiau gali visur važiuoti. Tai va, tai irgi labai geri prisiminimai. Ir, nes teko turėti, buvo tokia Amerikos rinkai skirta Mazda Speed MX-5. Jinai būtent NB2,5 kartos modelis, tai jau nebe tom atverčiamom lempom, bet sekantį, žinai. Tai jinai buvo iš gamyklos jau su turbininiu motoru, 1.8 turbo, jo. Tai teko tokią vat irgi atrasti ir pasidžiaugti, tai buvo labai fainas modeliukas, nes mes atsukom ten 230 arkliukų iš tonos. Tai kaip tokiam... Fantastika. Žiauriai buvo smagus dalykas, ta prasme, ir tai buvo kokie 2008, 2009 metai, kai dar mašinos apskritai būdavo, jeigu 300 arklių turi, tai atrodavo, kad ten, wow, kosmosas, taip. Tai va, tai ten su tais 220, tai aš jaučiausi kaip raketa visur. Geras. O pats šiam momentui labiau priimi klasikinius modelius, ar labiau į modernas orientuotas? Kas tau labiau prie širdies? Labai sudėtingas klausimas iš tiesų, nes modernas šiais laikais tiek prifarširuotas yra elektros, kad net viršyje visus norus. Užtat ir tenka ieškoti tokių nišinių brandų, kurie yra vos ne ten rankų darbo, nes jie naudoja modernius motorus, modernes dėžes, modernų visą tą managementą, ta prasme kompai, viskas programuojama ir taip toliau. Bet jie neprikrauna bereikalingo svorio, ten žinai, kad dabar, kai paimkim naujausią, pavyzdžiui, M3, kai jis ten sveria, ko ne 2 tonas, 1,9 ir kažkas tokio. Nu, kai anksčiau... Sunkus esu. Taip, tai o aš labai mėgstu mažą svorį, noriu justi, kad jisai... Faktas, kad tu gali su sunkia mašina tikrai greitai važiuoti ir viską dabar tos elektrinės sistemas padaro, bet, nu... Tu važiuoji ten 300 ir gali nusikrapštyti. Nu, neturi jokios baimės nėra, o jau geriau yra, kaip daugelis japonų sakydavo, kad jau geriau važiuoti su lėta mašina greitai, negu su greita mašina ieškoti ribų, nes tu visai galvas, kad lėtai važiuoji. Nes tas pats ir, va, ir su Ultima yra problema, kad joje nesijaučia greičio. Tu nejusdamas... gali įsibėgėti kitokio greičio, kuris jau tikrai neleidžiamas nei Lietuvoje, nei aplinkinėse šalyse. Vat tame yra bėda. Geras. Šiaip atrodo, kad tu kaip tik ant žemės sėdi, bet viduj visiškai kitai. Bet dėja ne. Faktas, tu girdi visokius garsus, efektus ir žmogui, kuris pirmą kartą gal atsisėdė su ją, gal ir 100 važiuoti jau bus baisu. Bet kai įpranti, nes jinai prie didesnio greičio, jinai pasidaro stabilesnė. Nu, faktas, aero kažkiek tai veikia, kad ir koks jis čia bebūtų.
Ir jeigu važiuoji dar ausinės užsidėjęs, nuima visą triukšmą, tas V8 motoras, jisai ramiai bėgėjasi. Nėra to, kaip, pavyzdžiui, dabar turbininėse motoruose, kur tave trumpą momentą įklijavo į sėdynę, žinai, ir vėl paleido. Pase nėra. Pase tiesiog tu matai, kad skaičiukai sukasi, bet tu nejauti to tokio įklijavimo į sėdynę, bet skaičiukai sukasi labai greitai. Tai va tas šiek tiek nuvylė šitoje mašinoje, nes... Nes norėjai šito, kad... Tu norėjai baimės. Ta prasme, kad tave išgazdintų, o su šitą mašiną pakankamai greitai jautiesi gerai. Aš manau, pakankamai baimės buvo tau su Lotus iki šito. Nes atsimenu per čilą, kai tu buvai atvažiavęs ir aš tave pakalbinau per paskutinį eventą, tu rodėjai McLaren ir sakėjai, va, jisai turi visą komfortą, o aš gaudau tą mašiną. Jo, su Lotusas, matai, buvo jis iki galo neišbaigtas dar, buvo planas tą padaryti, bet taip nutiko, kad jisai parsidavė. Tai jisai buvo, jo, jisai trumpesnis, siauresnis, dar aštresnis motoras, ten visokios keramikinės sankobos ir panašiai. Nu, jisai buvo labai jau gatvėj, tikrai per aštrus. Ta prasme, jį būtų reikėję biškį detunint, nes ten buvo 500 arklių ir svoris kažkur apie 805 kg, žinai. Ir jisai pasileido į sezono antrą pusę, kai jau asfaltas vėsesnis ir panašiai. Nu, baisu važiuoti buvo iki negaliu, nes jisai priekis nesušildo padangų, visur slysti, kur įmanoma, biškit per daug gazo jau šikna bėga, dar semislikai buvo uždėti, tai gatvėj tu semislikus su tokiu svoriu iš vis nesusišildysi. Tai ten būdavo, kad, žinai, persižigno ir varai, ir grįžti namo į garažą, pasistatai ir toks, aš išgyvenau tą kartą, žinai. Su šita irgi, jeigu nori biškį aštriau pasivažinėti, turi būti visiškai idealios sąlygos. Čia yra tokia primadoną pavadinkim, jai reikia visiškai idealių sąlygų, kitaip jinai neperformina. Šalta, nevažiuos, šlapia, dar blogiau, ta prasme, jeigu šlapia, porą kartų važiavau, šonu stojasi grubiai nuo kokių 1800 apsukų. Nes ant tiek torko yra nuo apačios jau, žinai, kad jinai iš karto, tu nieko nedarai, va toks jis atleidai gazą ir jinai jau, žinai, tai va. Jau belia kur. Jo, nu, tai, tikrai, jau. Tikrai irgi pakankamai baisu važiuoti tokiom sudėtingesniem sąlygom. Nes teko su ir kačerginiai nekartą važiuoti. Aš ir norėjau klausyti dabar, ar jinai mačius žiedą yra? Jo, mačiusi, bet tokių mėgėjiškų trekdėjų, sakykim. Tai kai šilta, visiškai fantastika. Važiuoji pats labai komfortabiliai, gripina puikiai. Kiek keleivių keletas buvo, kurie net, nu, ta prasme, realiai pykino, sakė, ta prasme. Nu, ir aš pilnai suprantu, man irgi turbūt lygiai taip pat supykintų pats efektas, kurį tu gauni. Bet jeigu tik tai asfaltas šlapias ar šaltas, va tada tai liūdna, nes ta prasme, neina susišildyti tą padangų. Teko, kad čerginė net ir persisukcija ir panašiai, nes ta prasme, nu, niekaip nesušyla. Kiek tu sugebi susišildyti, jeigu tu biškį atsipalaidoji, vėl padangos plačios, jos nuo asfalto dangos atšalo. Tai jinai tikrai yra, sakau, toks labai sudėtingas aparatas, su kuriuo gyventi reikia. Labai daug triukšmo, važiuoklė girdi, nes realiai tavo kojos, kai tu sėdi, nu, baigėsi prie pat amortizatoriaus beveik. Tai, o važiuoklė yra pagrindę ant šesų, nu, ant sferinių guolių. Tai visus dalykus, kiekvieną girdi, tu girdi, kaip spiruoklė dirba. Ta prasme, net tą dalyką girdi, tai kai kurios žmonės tai tikrai gali erzinti. Man tai labai smagu ta visa mechanika justi yra. Jeigu kada važiuosi į kačerginį kitais metais, prašau pravežk. Šiemet turėjau įdomią patirtį Nürburgringe. Ok. Su Dallara Stradale. O, va čia vienas iš mano, kaip sakant, bucket listo mašinų, bet jos biški kaina yra neadekvati. Nu jo, ten kaip praveži ir po to paguglinau, toks galvoju, ok, wow. Supratau. Tai atsisėdi visiškai, apie duris pamirštam, nėra durų, tiesiog tu ją įlipi, visiškai monolitinis, karboninis kėbulas ir taip. Ta prasme, na, skrenda, jinai kai kartingas realiai. Tai jinai ir yra visiškai track car, ta prasme, tik tai ar važiavai su stogu versija, ar... Be stogo. Ai, be stogo, na, tai dar daugiau efektų realiai yra. Jo, tai... Taip, nu jo, kaip, baltas pavydas. Tai labai fainas savininkas iš tikrųjų ir daug irgi pripasako apie mašiną. Sakė, blogiausias dalykas, ką turi tą mašiną, tai yra, kai nusiperki stoką. Sako, per 72 tūkstančius kilometrų, 4 varikliai, 4 dėžės. Tai dabar, man atrodo, dabar bijau sumeluot, yra mūsų kanale video, kur jisai
irgi iš ar iš Fordo, ar iš kur yra išėmęs variklį įstatęs. Taip. Dėžė dar iš kitur ir tiesiog susibildinęs. Aš ten, jeigu neklystu, 2-3 EcoBoost'as motoras liktai gyvena, ne? Mhm. Ten joje, supratau. Tai va, ir irgi iš tokių Ford ST. Mhm. Tai... Ne, jis iš Focus RS'o turbūt yra. Tada nes... ta dėžė turbūt turėjo. Gali būt, bet man atrodo, kad neina su sekvencinė dėžė likti. Bet ten, ten brutalus daiktas, bet čia vat irgi atsimušama, dėl ko mano visi pasirinkimai būna labai sudėtingi, nes yra va tokių mašinų, pavyzdžiui, Dallara Stradale, nu žiauriai įdomi būtų, bet jinai yra vos ne valandinis daiktas. Nu, jau yra sudėtinga, taip pat kaip ir radikalai kokie, jų yra tikrai įperkamų. Nes dauguma ten yra net ir su motociklo varikliais ir visa kita. Bet viskas ten yra valandom paskaičiuota, žinai. Tai, o va čia, pavyzdžiui, gaziko motoras įdėtas, tu važiuoji kur nori, kiek nori ir panašiai. Tik bilė pilk. Jo, nes apetitą tai jau tuo tai tikrai nesiskundžia. Atrodo taip iš logiškais pusės pažiūri. Aptakumas yra, svoris mažas. Jeigu ramiai kruizinį nuturėtų, nevalgyt. Į Vilnių važiuojant apie 117 litrų tiek valgo. V8 faktas. Ir matai, programuojant, nes motoras dar nėra visiškai standartinis, ten velenukai keisti, dar visokios smulkmenos keletas, nu, motoras, tu per programavimo kompą tu matai, kad motoras nori dar ir dar ir dar to kūro, žinai, nu, saugiau jaučiasi. Nu, tai galų galia, tai nėra daiktas, su kurio labai daug važiuotum, tai... Nu jo, nedailis. Ne. Porą dienų teko per vasarą padailinti, tai bet to ir užtenka. Per daug ir pačiam galbūt diskomfortas ir aš suprantu, kaip žmonėm gatvėje atrodo tokią mašiną pamatyti. Aš lygiai taip pat irgi elgiuosi, jeigu pamatau kažką egzotinio, aš ta prasme ir liuksus ir einu ir kalbinu, nes nu įdomu tiesiog. Tai žinai, jeigu kai tu daily pasimali, tai per dieną tokių žmonių gali būti 20, tai galiausiai pavargsti tą patį, žinai, sakyti ir panašiai. Bet labai džiaugiuosi Lietuvos žmonėm, kai, nu, sakykime, tokių vat įdomesnių mašinų jau daug metų pas mus yra. Anksčiau tai būdo tai taip iš tolo ir apsimeta, kad nemato ar panašiai. O dabar žmonės išdrasėja, tikrai ateina, kalbina, bendrauja, nu žiauriai fainai. Taip yra net ir draugų susirasta tokiu būdu, kad ta prasme pakalbino, pasidomėjo, tai va, tai žodžiu, kaip yra. Išsidrasina žmonės. Jo, tikrai. Super. Ar pats dalyvauji kokiuose renginiuose, kur pastebėti tave galima su šiuo automobiliu ir ne tik su šiuo automobiliu? Anksčiau būdavau didesnis lankytojas įvairių renginių, tai kol gyvavo fastlapas, tai realiai nepraleisdavau turbūt ne vieno. Pagrinde tai būdavo, kad šiek tiek ir dirbdavom tenai, kartais pateisėjaudavom, da kažką, tai nu, man patikdavo visa ta organizacinė dalis važiuot neypatingai, bet pradžiu, ir visas communitys buvo labai fainas. Nuo Chill & Grill'o irgi viskas prasidėjo realiai nuo pirmo Chill & Grill'o, tai turbūt gal ten tik tai keli buvo praleisti tai tuo metu, bet su Ultima tai iš tiesų renginių labai mažai buvo, nes realiai, kai jinai atsirado, labai daug pokyčių gyvenime buvo, ta prasme, namo statybos, asmeniai reikalai ten keitėsi smarkiai, po to į darbus labai buvo susikoncentruota, nes per kelis darbus buvo dirbama, nu, ne veltui, jeigu tokį dalyką nori įsigyti, tai tenka plėšytis, draskytis ir panašiai, žinai. Tai tuo metu renginiai buvo biški aprimę ir gal šiaip tuo metu buvo labiau tas covidinis etapas, kada viskas buvo labai smarkiai nusiridenę žemyn iš renginių pusės. Tai va, tai dabar ką teko šiais metais irgi Chill & Grill'ą sudalyvaut. O daugiau tai tokia vietinės reikšmės, ta prasme, tarp Kauno Vilniaus kolektyvų kažkas susiplanuoja kokį nors pasivažinėjimą pasidarom, tai susirenka ten kartais 10, kartais 20 mašinų, tokie, žinai, jie į social media ar kažkokią viešumą labai neišeina tie renginiai, bet tarp savų. Jo, tarp savų, ta prasme, quality not quantity, sakykime šitaip, taip. Žinai, tai vat. Kaip kilo tau iš vis idėja nusipirkti Ultimą? Kaip, nuo ko, kaip gimė ta mintis pas tave, kaip pribrendo viskas? Kažkada buvom Austrijoje su draugais ir visiškai random užgaudėm amerikoniškų automobilių showroomą kažkokį, žinai. Ir per langą taip žeplinėjom lyjo, atsimenu, belenkai, bet nu, aišku, petrolheadui ten gali būti ir, žinai, ugnikalnis įsiveržęs, tu vis tiek ten žiūrėsi. Ir žiūrim per tą langą ir matom su draugeliu, žinai, Ultimą, tuo metu juoda stovėjo ir žiūriu, aš suprantu, kad aiktų savo. Mažytė, lengva,
su super galingu motoru, nes tuo metu, kai aš nebuvau bandęs galingo automobilio, man atrodavo, kad viskas. Svarbiausias dalykas yra poweris, to prasme, ir viskas. Nes, nu, kai tu važinėjai su MX-5 ten ir panašiai, tau visai, kad trūksta to powerio. Tu visai, kad svajonė būdavo, kad atrodo, važiuoju autostradą, perspirsi per gazą ir ten trečių, ketvirtų bėgių, ten vėl važiuosi ir viskas. Jo. Tai va, būdavo visai, kad toks, žinai. Ir tuo metu ten ta ultima buvo, man atrodo, net štukos arklių versija. Jo, buvo tokia. Nu ir mes po to dar kažkada aš net turiu screenshotą išsisaugęs, kad su tu draugu šnekėjomės, kad man sakau, dzin, visi ten Ferrari, superkarai ir taip pasakau, aš noriu šitą daiktą. Nu ir aišku, čia praėjo po to kokie gal 5 metai ir Hebra aukcionuose numeta. Jie tuo metu ieškojo Nissano GTR ir aukcionuose buvo prie Nissano GTR prikabinta. Ir taip pamačiau, o, fainai, viskas gerai, bet tuo metu dar Lotus'o žalias buvo. Nu ir tuo metu jau toks viduj, kačink, persisuko kažkas. Pala, tai jeigu aš Lotus'ą parduodu, čia gal visai per išeina, žinai. Nu ir viskas. Ir kai tu jau pradėjai apie savo bildą galvot, kad tu galbūt jį pardai, tu viskas, tu automatiškai... Jau pardavė. Jau pardavė. Jau emociškai tu pardavė ir tau daryk, ką nori, nieko. Ir gavosi toks momentas, kad aš Lotus'ą... Nu, tokią mašiną parduot, mano manimu, apskritai yra neįmanoma, nes jis yra ant tiek nišinis daiktas, nes tai nebuvo nei race karas, tai buvo toksai race car, bet su tunerio dalykais, nes ta prasme, alkantarų pridėta visokių ir visa kita, nu netinkama tokie dalykai sportui. Tai jeigu ne paslaptis nusipirko racerius ar ne racerius? Ar labiau kolekcionierius? Kolekcionierius, kuriam tiesiog tas daiktas buvo gražus. Okay. Jo, nes jisai į net netelpa. Ko labai net nesitikėjai, kad toks galės yra. Ne. Aš va tam ir esmė, tai mane ant tiek pritrenkė, nes pardavimas įvyko, nežinau, gal ten per mėnesį laiko. Per mėnesį? Tai čia žiauriai greitai. Ta prasme, va taip, va, žinai, ir toks buvo, įdėjau, susisiekė, pardaviau ir toks, pola, tai kas čia dabar įvyko? Nu gerai, ir tada galvoju, gerai. Man jau laikas būstų rūpintis ir panašiai, Lotus'as parduotas, viskas ok, nei minusą, bet tai jau į namą bus galima pinigus įdėti. Tai va. Tai pirmiau šitas negu namas atsirado. Gavosi taip, ta prasme, atsirado garažas ir aš realiai garaže, kurį laiką kaip pusę metų, aš garaže ant sporto kilimėlio miegojau ir gyvenau, nes ta prasme buvo mašina. Wow. Jo. Nu ta prasme. O čia tikro bilderio istorija. Jo, čia iš tiesų turi kažką tai aukoti, kad aš net ir dabar, pavyzdžiui, virtuvės dar neturiu. Nes, nu ta prasme, nu tiesiog, nu neišeina dar. Tai samdėj, viskas ok. Tai va, tai ultima atsirado tuo metu, aš susisiekiau su žmogum, kuris prižiūrėjo šitą mašiną Amerikoje, nes jis, žodžiu, šiaip ultima, nu, kilus iš Didžiosios Britanijos, bet kadangi V8, pagrinde visi modeliai pas jas nukeliauja į Ameriką kažkodėl. Mhm. Tai va, ir buvo pakankamai žinoma žmogaus, tai aš lengvai pakankamai susiradau kontaktus, viską išsiaiškinau, pasakė, kad, žodžiu, jinai buvo ką tik įdėtas naujas motoras, LS'as, iš dėžės visiškai, ir tipo mašina kaip nauja, prie nieko nereikia prisikabinti ir visa kita, tai man, nu atrodo, šis fantastika, o ką tu būdamas šį čia patikrinsi, žinai? Nu nieko nepatikrinsi, aukcionas įvyko, išsikapojom ten iki daugiau negu galimybė, nes jau azartas paėmė, ir kai grįžo, va tada sekė daug nusivylimų. Nes amerikietiškai viskas labai buvo subildinta, viskas atvirkščiai negu reikia. Tai apibūdink, kaip amerikiečiai bildina, nes jau paminėjau kelintą kartą, kad nu, kaip amerikiečiai bildina, ką tu pamatėjai tokio, kas labiausiai... Viskas išoriškai, iš maždaug, vat jau dabar mes per arti čia sėdėtume, žinai, reikia viską iš toliau žiūrėti. Bet jeigu laidai, tai elementarus pavadys, nu, pravotkiai, jeigu čia kažkas gamina, sėmi naują laidą ir įtempi tokio ilgio, kiek tau reikia. Amerika ne. Ana, Amerika atsikirpo tokį gabaliuką, storesnio gabalą, plonesnio gabalą, vėl kažkojo gabalą, jie visi ant skrūtkės, va taip va, susukti. Jo, kokybės ir ta prasme atrodo, nu tu negali patikėti, nes automobilis nu ne 10 tūkstančių kainuojantis, ta prasme jisai nu brangesnis jau, kai kirie ten, žinai, jį klasifikuoja kaip superkarą ir panašiai. Ir toks tu, what, nu kaip čia taip gali būti.
Važiuoklį pusę varžtų buvo laisvi. Motoras, nepaisant to, kad naujas, jisai buvo pravažiavęs gal, net apkatkė nebuvo pabaigta daryti, tai ten gal 500 km buvo pravažiuotas su juo. Visas jau apsitepalavęs. Nes dėjo performancinės detalės, bet performancinės detalės dedant, kad ten pasirūpint tarpinėm ar dar kažko, ne, dzin. Pusašį ir granatos viskas išsitaškė. Pavarų dėžė visa tepalais apsimyžus. Pravotkė ant tiek buvo neišdirbta, kad keliose vietose dėl blogo kontakto buvo išsilydęs laidų apsauginis sluoksnis. Laidai literaliai tarpusavį trumpinosi ir būdavo kartais važiuoja ir visas skidelis vūkštų užriškėja, žinai, užgesta, žinai. Nu, ta prasme, ta mašina turėjo užsidegti. Realiai pagal tai, kaip viskas čia vyko, turėjo užsidegti, jo. Tai va, stabdžių diskai buvo ne į tą pusę sudėti, po to net matosi kažkurio metu kaladėlės buvusios ne tą pusę įdėtos, tai sekė dėja labai didelis nusivylimo etapas, nes tu visus pinigus sumerkęs ir daugiau negu planavęs dar prisiskolinęs ir tada supranti, kad tau dar reikia įdėti ne 100, ne 200 ir ne 1000, žinai. Tai baigėsi to, kad pirmus metus tai iš esmės vyko visiškas rebuildas, ta prasme visiškai pavarų dėžė perrinkta, visiškai pravotkė nauja padaryta, važiuoklė, viskas, tai atsirado ir kitas vairas, ir skidelis, LCD ir panašiai, vis išmetėm visus tos senovinius mechaninius, žinai, gaugus. Nu, ta prasme, šiek tiek moderno. Jo, šiek tiek moderno, nes apsaugos jokios nebuvo, nes amerikonai buvo idėję labai gerą Motec kompą, kuris, nu, šiandien dieną dar irgi vis dar vertinamas labai gerai, žinai, jis labai saugus yra, bet idėja visiškai, visiškai standartinį base mapą. Ta prasme, jisai funkcijų turi begalę, žinai, taip pat kaip tu su profesionaliu fotiku, žinai, visą laiką fotkintum ant auto režimo. Ja. Tai va, tai tas pats ir čia buvo. Jokių apsaugų neįdėta, ta prasme, tik kai išsiaiškinu po to ir kūros lėgis krisdavo ir panašiai, nes su kūros ir blys buvo prie mirties, tai labai gerai. Bilė važiavo. Jo, bilė važiavo, va būtent. Nes tą mašiną aunino žmogus, kuriam šiandien dieną yra grubiai 7-8 metai, tai jisai tiesiog važinėdavo į pagrindę, ją būdavo galima pamatyti Cars and Coffee renginiuose. Nu, tai jis iš taško A į taško B po Kaliforniją savo ir brūžindavo. Jei jam ten, žinai, visokie trekdėjai ar tiesiog pasukt buvo pakankamai neaktualu. Jo, tai va, dėl to matyti taip ir nutiko ir pateko turbūt, žinai, pamatė galbūt vyresnio amžiaus žmogus, kažkokie mechanikai paėmė, žinai, davai galim pinigų nugręžti. O iš tiesų viskas buvo visiškai, kiekvieną dalyką, kurią paimsi, viskas buvo blogai. Tai va, tai iš esmės jinai persirinkta visa yra per naują, tai žodžiu, kainavo daug streso, nervų ir panašiai, bet šiandien dienai jau iš esmės nebelygia tų bagų, jau galima važiuoti. Viskas išgaudyti. Jo, nu ir kai viską išgaudai, tai galima ir pardavinėti jau. Tai kas tave labiausiai žavėjo šiame automobilyje? Forma, unikalumas, garsas. Nes čia, gaila, aišku, mes dabar negalim to pavaizduoti ir galų gale, joks video nesugeba to garso nufilmuoti, nes čia išmetimo kolektorius yra įdomiai padarytas, kad 8 visi cilindrai sueina į vieną vamzdį. Ir straight pipe. Taip, visiškas straight pipe'as, bet esmė tame, kad normaliu atveju pas LS tai gaunasi 2 kolektoriai ir 2 vamzdžiai išeina, žinai. O čia, kadangi visi 8 taktai sueina į vieną, jo garsas atrodo, kad jis yra belenkiek sūkių turintis motoras, nes net aš pats esu išsidūręs, daviau draugui pravažiuot ir iš tolo girdėjau atvažiuojančią. Ir jau Hebra sako, va, atvažiuoja ultima, žinai, sakau, ne, čia mocas, nes garsas grinai rėkia, atrodo, kad ten 10 tūkstančių plus apsukų, žinai. Tai va, tai garsas ir šiaip visa galbūt istorija, kad pakankamai mažas nišinis gamintojas nusprendė, o davai, žinai, padarom lemaninį bolidą, kuris gatvėje galėtų važiuoti. Nes, nu, panašių automobilių nelabai yra. O man apskritai visas tas va, Group C ir bendrai tie senesni lemaniniai bolidai, man tai yra kaip meno kūrinys. Man ją labiau patinka žiūrėti, negu su ją važiuoti. Netgi va, tokia va stadija yra pasiekta. Nes važiavimas yra darbas, o išvaizda jinai yra kaip, žinai, kaip tai prasikabina brangius paveikslus, kažkokias statulas pasistato, dar kažką man tai yra, nu, meno kūrinys, žinai. Tai va, tai tas turbūt sudėtingesnė ta forma visa, tas plastiškumas, kas čia ir labai gerai matosi, iš tikrųjų. Jo, jo. Ir kaip vertintum tą visą aerodinamikos sprendimą ir galios valdymo santykį.
Vis tiek, kaip ir sakėjai, esi trasai bandęs, kaip tas downforce'as tau jaučiasi? Nu, matai, mūsų kačerginė nėra labai gera trasa. Ypač... Bet, ko norėjau paklausti dar, ar tik kačerginė esi testavęsi? Dėja, taip. Okay. Neteko jos nusiveršti. Labai buvo noras didelis į Estiją ir visą kitą, bet nu, kadangi labai daug finansų sudėjo į tą rebuildą, nu, tiesiog nebeliko lėšų ją, sakykime, sportinių režimų eksploatuoti. Ir galų gale būtų labai gaila, kad kažkur, žinai, viską saldainį pasidarai ir kur nors, žinai, sukrešini. Tai to būtų tikrai labai gaila. Tai va, šiaip jinai važiuoja kaip senovinė mašina. Ta prasme, nors nėra nei vairo stiprintuvo, nei stabdžių stiprintuvo, bet tu labai, kaip čia pasakyt, jauti, kad tai yra nešiuolaikinis daiktas. Tai jinai nėra saugi visų pirma. Ir ta visa aerodinamika, tai jinai yra iš tų laikų, kai būdavo ar šniurba, ar iš kur yra tas žymusis video, kur Mersas CLK apsiverčia, žinai. Niurburge, jo. Tai va, tai čia bijau, kad būtų tas pats. Nes čia aerodinamika nieks čia jos nei skaičiavę, nei sprendė, nei dar kažką. Nu, dar tai čia, nebuvo iki to daeitų. Jo, tai čia papildomai yra uždėtas va, splitteris ir kenardai, žinai, tai gal jie šiek tiek to downforce'o ir generavo, žinai. Nes kačerginiai tai viskas buvo okei. Bet vėlgi, aš nesu profesionalus driveris, kad aš ją išnaudočiau iki limito. Užsidėjus šias likus ir viską, aš manau, kad tikrai atrastum limitą, kur kažkas blogai yra. Tai va, bet su mano važiavimu, tai aš nelabai... kas liečia aerodinamiką, jinai labai jaučiasi didesniu greičiu. Nes didesniu greičiu, prie kokių 200-250, ne Lietuvoje čia tikrai, gali vairą paleisti. Ta prasme, jin antiek stabili, kad ta prasme, aš negalėjau patikėti pats, kad va šitaip gali nutikti. Kam tos Teslos reikia? Viskas, kur reikia 250. Jo, ir jinai, kas svarbiausia, kaip jinai bėgėsi nuo, tarkim, nuo nulio. Nuo nulio iki šimto yra sudėtingiau, nes pirmas bėgis iš vis apie nieką, antras bėgis velia ratus, trečias bėgis dar toliau velia ratus. Nu, jau po to jau prasida gripas atsiranda ir viskas ok. Tai jinai nuo 200 toliau lygiai taip pat. Eina, so. Jo. Ir kiek dabar pasie yra arklio? Motorė yra grubiai 6 km. Tai ant ratų mes atsukom, dabar jau sumėlot, 5,40 kažką tai tokio. Tai su šitokiu galios rezervu, man atrodo, buvo daugiausiai rekordų ir pagerinta šito automobilio, nes kiek skaičiau, tai ultimos buvo tas dalykas, kad parduot tas mašinas, buvo marketinginis dalykas, laužom rekordus. Jo, jo. 6 rekordai, man atrodo, pagerinti vien jo. Tik tai... Taip. Būtent buvo su 640. 720 tokia versija buvo, kuri deklaravo, kad tipo 720 arklių yra, bet jie labai ten įdomiai. Vos neįdėję standartinį LS-o motorą, deklaruodavo, kad ten 700 arklių. Nu, tai irgi toks, manau, marketinginis yra triukas šiek tiek. Tai va, bet jo, ten išdikavo gerai. Buvo smagu žiūrėti, kaip atvažiuoju Top Gear'ą ir pastato į vietą ten Koenigsegus ir panašiai. Jo, Enzo, Ferrari, visi taip. Viskas pasiliko apačioj. Tai. Jo, tai mane tas irgi žavėjo, kad iš esmės tai yra... Paprastas, ypač anksčiau, jinai anksčiau labai nebrangi mašina būdavo lyginant su visokiais Ferrariais, nes dabar, tai kadangi viskas užbrango, tai ta kaina irgi iškilo, plus daug išdaužė, dabar paskutinis modelis, kuris atsirado, jisai kaina irgi užkilo, nors rėmą jie naudoja tą patį. Jie tik tai yra pakeitę, va, pavyzdžiui, jeigu lyginant su paskutiniu Ultimos RS modeliu, tai yra šakės ilgesnės. Nes taip veikia, kad ilgesnės šakės tu turi mažiau nervingą vairavimą. Tai nes jinai va, turi šitą minusą, kad priekis labai. Jisai labai priklauso nuo suvedimo iš kokį padarytas, bet toks jinai labai labai nedraugiška, ypač kai bumpy kelias nelygų žinai dobėtas. Nu jo, čia tai įsivaizduoju, nuo Vilniaus iki Molėtų tragedija būtų važiuoti. Bijau, kad taip. Neteko važiuoti, bet ir nenorėčiau. Bet ir žinai. Geriau ne. Ejo. Kaip personalizavai šitą modelį? Ką įdėjai savo to, ko, nu, kaip žinia, pati Ultima, jie siūlo V8 iš gamyklos ir Porsche
Porsche dėžė. Taip, jo. Čia yra penkiabėgė Porsche dėžė. Kadangi jinai atėjo pakankamai jau išgražinta, net ir buvo karboniniai slenkščiai sudėti ir panašiai, ta prasme, jau žmogus, kuris turėjo mėgo, žinai, išvaizdą. Tai mano pagrindinis dalykas, kas yra padaryta, tai interjeras. Nes atsiradęs dešas, kuris viską rodo savyje, vairas su ant vairo esančiais visais mygtukais, mes tokį norėjau visiškai minimalizmą padaryti. Mhm. Čia karboninė panelė padaryta su vienu tiesiog Honda's 2000 start mygtuku. Galinės lempos pakeistos į ledinės, nes buvo tokios labai jau negražios originalios Ultimas GTR lempos, tai jis atrodo kaip senovinės rusiškos priekabos, ta prasme, nu, labai, labai nekaip. Ir nežinau, kiek video tai matosi, tai priek ir gale virš lempos ant sparno atsiradusios yra grotelės tokios pagal naujesnį irgi RS modelį, nes... Nu, man tiesiog labai gražiai atrodė, biškiai įneša į tą jos užapvalinimą šiek tiek tokio aštrumo. Pasikeitė ratų spalva, balti tokie reisinginiai labiau irgi dedikuota galbūt į džiaidėminius dalykus, nes anksčiau, žinai, būdavo geltona spalva ir balti ratai, eidavo pas Civicus, ten penktukus ir panašiai, pas S2000 visus. Mano S2000 irgi buvo geltonas baltais ratais. Nu, man tai kažkaip va toks... Pomėgis, aišku, kai nusidažai ir su ją pasivažinėjai ir nuo vieno išvažiavimo visi ratlankiai juodi. Supranti, gal nebuvo labai pratinga, bet tai va, tai iš esmės pagrindė tai tokios smulkmenos. Po to motoro skyriui ten kūro sistema perdaryta, tepalo sistema perdaryta, tai yra tokie nematomi dalykai, į juos buvo pagrindė kreiptas dėmesys, nes kažką pradėt kaip, pavyzdžiui, iš Lotuso, ten bodykitai ir panašiai, ne tas daiktas gal. Nes labai įdomus momentas, yra toksai Europoje žinomas slidininkas kaip Jon Olson, ir jisai kelis metus Gumball 3000 važiavo su mašinom bildintom ant Ultimos bazės, ta prasme, Rebellion buvo, kito net nepamentu pavadinimo. Tai ta prasme, jinai visiškai atrodo kaip LMP bolidas, šiuolaikinis, žinai, tai, bet viskas papačia buvo Ultimos palikta. Geras. Jo. Aš ten nežinau, aš apie jį sužinau tik tai tada, kai jo ir šeštą sudegino, kai jis tik ją pardavė. Supratau, tai va, tai galėsi pasigūlinti, pamatysi, kad ta prasme, įvedusi tiesiog elementariai, kad Jon Olson Gumball 3000 iš karto galima pamatyti. Tai ten tik tai, jeigu gerai pamenu, jie buvo įdėję Lambo motorą V10 ir dar dvi sraigės. Žodžiu, jo, kad liūdna važiuoti nebūtų. Ir buvai paminėjęs apie pardavimą, į ką keistum? Kas dar vat sukasi tavo galvoj? Su šita mašina išsigrynino vienas dalykas, kad lengvam kitkarui visiškai nereikia V8, kad ir kaip smagu tas visur, nes čia grubiai motoriai yra apie 800 newtonų. Tai ta prasme, juos paleisti į kelią, žiauriai sunku, gale 335 padangos, jas sakau, trečiu bėgiu be problemų nuvelia ir panašiai. O padangas geras nusipirkt, tokio išmatavimo biškai sudėtinga yra. Nėra taip, kad ten nuėjai ir bet kuriais padangų parduotuvėje randi. Tai va, tai net padangas reikia siųstis iš Amerikos, nes Europoje nelabai tokių dalykų yra. Tai va, tai užtat važinėjo su senais Michelinais. Tai keitimas iš tiesų komanijoje trūko atviro jausmo, nes nori matyti aplinką, nori girdėti, kad tavo tą mašiną daro, žinai, ir panašiai. Tai, žodžiu, ką įsigrinau, kad turi būti būtinai be stogo būt. Dar manau, kad lengvesnė. Tai vienintelis svajonių daiktas, kas labai arti yra, tai turbūt arelatumas. Tai va čia yra kuo labiausiai, nes jisai turi Hondos motorą ir labai, labai, labai ten viskas yra pasigerai, žinai. Tai, nes yra daug fainų modelių. Donkevort yra toksai brandas, jie irgi labai lengvas mašinas gamina, apie 600-700 kg gali iš stogą nusimti ir panašiai. Mhm. Bet ten Audi motoras gyvena, žinai. 2,5 tas 5 cilindrų, kaip ir viskas ten gerai, bet nu, kažkaip aš su europiniais daiktais nesusidraugauju, kad ir kiek bandžiau, kad ir fainai viskas ir panašiai. Bet, nu, niekaip. Bet vis tiek, nekabina. Jo, kiek
nušoki į šoną, vis tiek visą laiką grįžti back to the roots, ta prasme. Tai aš net vienu metu į šitą buvo susisukusi mintis dėt Hondos motorą. Nes tai būtų leidę išlošti dar svorio. Būtume atsisakę tokiu būdu tos antikvarinės Porsche dėžės, nes čia yra nuo 964 Porsche dėžė, žinai. Jinai iš kur yra sustiprinta ir panašiai, bet visas šiftinimas, nu tai kaip rodo amerikietiško, tai yra rusiškose būdavo tose komedijose, kur sėdi ir ten viliukyje pamakalavo ir kažkur tai kažkuriai dūrė. Jo, tai žinok, va toks va dalykas ir čia su šiftinimu. Labai, labai diskomfortas iš to. Tai vat vienu metu, sakau, sukosi mintis, bet nu, tai vėl būtų lėmę tokį momentą, kad tu kiši pinigus ir tada jau yra ta stadija, kada tu nebeatsiimsi. Nes tikram Ultimas fanatikui, jų vat kiek susidariau, kiek va priėmė mane ten į tas grupės, kurie renkasi visi ir panašiai, jis yra 50 plus, vyresnio amžiaus jau žmogų, žinai, kuris užauginęs vaikus, turi šeimą, neturi ką veikti ir krapštusi. Tas, pavyzdžiui, iš kurio įsigyta mašina, jisai dabar dar vieną darosi. Dar piktesnė, su bilet bloku ir panašiai, ten, nežinau, ten tikrai ta mašina galės 1000 arklių turėti be problemų. Žmogus, kai baigsi, jis jau dabar ją konstruoja, pas mane dabar jau beveik 4 metai, kaip Ultima yra, tai va, jisai visą tą laiką, nes jisai ją ir pardavinėjo su mintim, kad naują pradėti. Tai va, ten iki pabaigos dar toli gražu. Perdarinė, pjausto, daro kažką, tai būrė. Nes žmonėm patinka tiesiog konstravimas. Tai labai dėl to daug Ultimų ir nematyti gatvėse, nes jos visos yra under construction. Žmonės tiesiog pasistato pas save ir yra, kad 10 metų konstruoja, žinai, ir panašiai. Bet kiek darbo, kiek laiko ir kaip ir sakai, vat, matosi, vat, kad ir nesvarbu, kiek tau metų, tu vis tiek, vat, garžiūkį užsidarai ir darai jo, dalyką. Tai aš pilnai suprantu, kad žinai, žmonės galbūt, čia gyvenime turbūt tokia ir būna stadija. Tu užsikabinėjai to automobilio, kol esi visiškai jaunas, nes tu neturi jokių įsipareigojimų, tau nieko nereikia ir panašiai. Atsiranda šeima, vaikai, tau reikia būsto, tau reikia priežiūros, vaikus į mokyklą leisti ir taip toliau. Ir tada automatiškai, nu, tu negali visko įkabinti, nes arba tu turi būti tikrai turtingas, kad tu atiduotum kažkam, kad žinai, tavo norus bildintų. Arba tu tiesiog dedi tam pauzę ir tada sugrįžti, va, ten po 20-mečio kažkur, tai žinai. Tai aš tiesiog irgi aukojau tos dalykus, aš neturiu šeimos vaikų, žinai, tai man dėl to galbūt ir buvo fainai konstruot visą tai, nes aš tiesiog tam turėdavau laiko. Ir aišku, fainai tai, kad tai galiausiai išsirutuliojo į darbą. Nenuėjo grubiai. Nes jau taip visiškai rimtai mašinas rindės, tai buvo gerą dešimtmetį turbūt, kada jau buvo projektai, paskui projektą, vieną užbaigį parduodė kitą ir taip toliau. Tai ir tai galiausiai prasidėjo, kaip jau dabar kiekvieną dieną mes tą darom, žinai. Tai kažkur tai atvedė, reiškias, nes jeigu tiesiog būtų taip ir laikas buvęs, laikas ir pinigai išvaistyti, nu, tada gal net ir gaila būtų, jeigu atsisuktum atgal, žinai. O dabar, kai kai išaugai kažką didesnio. Jo, dabar su kiekvienu projektu jis būdavo vis rimtesnis, vis įdomesnis. Ir kadangi dabar dar galim iš to ir galbūt bandyt gyvent, tai gal ir gerų kelių visai nuėta. Koks ryškiausias tavo prisiminimas su šituo arba automobiliu, kurį esi turėjęs prieš tai? Su šituo, tai vėlgi pabrėžinė Lietuvoj. Su kolega besišnekučiuodami važiavom. Dar buvo pakankamai jos pradžia. Dar buvo mechaniniai tie ciferblatai, žinai, ir myliom rodė greitį. Mes besišnekučiuodami, ta prasme, aš tiesiog trečių bėgių, ketvirtų bėgių paflorinau, žinai, ir atleidau. Mes toliau šnekame su jo, žinai. Jis žiūri, matau taip į tą, žinai, ciferblatą. Sako, 107 važiavom. Po to taip matau žmogui, dar labiau akis persikė, pala, sako, čia myliom, sako. Susiskaičiuoja, sudauginam, kad ten 280 buvo, žinai. Ir toks, abudu galvas pakrapštėm, žinai. Okei, baimės visiškai jokios nebuvo. Nes jeigu net keleiviui, nes nu keleivio vietoj visą laiką yra gerokai baisiau, žinai. Taip. Tai jeigu net biršai keleiviui nebuvo baisu, tai vat, bet tas po to tik tai ateina. O, wow, supratau. Ir tai buvo ketvirtų bėgių. Tai va, pasiūrėjant tiek ilgi bėgiai, žinai. Tai va, o daugiau, šiaip nežinau, gal net neturiu
ką išskirti kažkokių tai įspūdžių labai, nes tiesiog labai daug fainų dalykų su mašinom yra įvykę, ta prasme, ir renginiai. Labai buvo smagus dalykas, kai su Lotusu buvau 10 Chilean Grille, žinai, ir Hebra tiesiog išrinko kaip bestą, žinai. Aš tuo metu net kažkur išėjęs buvau, man skambino, atvaryk. Ta prasme, aš net nesitikėjau, žinai, ir panašiai. Tai mes... Tas va bildas buvo ilgiausiai trukęs, 6 metus konstruktorius vyko, žinai, tai ten jau pakainavo visų įmanomų nervų ir visko. Tai tas va labai pamalonino, ta prasme, ir gera buvo. Tas įvertinimas. Jo, ta prasme, tikrai buvo smagu ir panašiai. Tai, o šiaip tai turbūt kiekvieną kartą labiausiai džiaugiesi, kai tu galbūt įsigyji arba po viso bildo išvažiuoji su to daiktu. Jauti baimę nenormalę, nes kai su Lotusu, pavyzdžiui, kuris iki vieno varžto yra visas nestandartinis, negamykla, ir turi išvažiuot, ir tipo, okei, dabar reik bandyti, ir važiuoji, atrodo, kad išsiardysi visas, žinai, nu, ta prasme, nes kai tu kažkieno surinktą mašiną turi viskas, okei, tai tas, vat, pojūtis, ta baimė, kurią tu jauti, labai fainai pačioj pradžioje būna, žinai, kol tu susipažįsti, kol tu įvaldai tą automobilį, tai gera emocija, sakyčiau. Ir kokį patarimą duotum, kas vat, bildina automobilius, konstruoja jos, kas norėtų pats va, kažką tokio, vat, kitkarą nusipirkti, ką patartų? Varyt all in. Nes sykį surizikuoji, įsiveli, nu kažkokį būdų išsikapstysi iš tos situacijos po to. Ta prasme, aš turbūt nebuvo nei vieno projekto pas mane per pastarosius gal 10 metų ir netgi daugiau, kad... Visą laiką pastatai save į tokią nepatogią situaciją. Visi durnim išvadina ir panašiai, žinai. Supranti, kad tu negali tą dieną ir negalėsi rytoj. Bet sykį tu jau ten esi, kaip sakoma, šikna, kai dega, tada tu kažkokiu būdu išsikapstai iš tos situacijos. Ir tada tu gali galbūt va, ir pasiekti kažką. Tai įdomesnio. Faktas tai užtrunka laiko. Dabar visi nori, žinai, šiandien alio, rytoj man jau ten performancinės detalės krenta iš visur, žinai. Nu, su tokiais bildais dėja taip neišeina. Tai čia reikia didžiulės kantrybės, bet jeigu žmogus tikrai nori, aš manau, kad tikrai daugam tai gali išeiti. Nes tai nėra ant tiek finansiškai brangų, nes ten, pavyzdžiui, tų pačių ultimų, jeigu kažkas vat svajoja, tu gali Didžiojo Britanijoje nusipirkti tikrai įkandamą kainą, faktas, jinai bus ten neužbaigta ar dar kažkas, bet jau per kelis metus pasidarysi. Net ir dešinė vairė, jinai nieko yra blogo, nes vairo kolonėlės, nu, kryžmė, sakykime, ateina į vairo kolonės vidurį. Tai tau reikia tiesiog... Jo, tu tiesiog turi vairą tvirtinimus padaryti kitam šone ir viskas. Tai, o visa kita yra, nu, okei, pedalai, bet tikrai nėra sudėtinga. Tai taip pat kaip ir su Lotusu buvo bildas. Nu, taip, mano svajonė buvo, tipo, Lotuso GT3 replika, ta prasme, ir bodykitas ir viskas. Nu, bet aš tuo metu negalėjau to įpirkti. Tai pirkau iš Anglijos sudaužytą dešinevairį Lotusą pigiausią, nu, ir tada prasidėjo visa istorija, žinai. Vienus metus motoras. Kitus metus dar kažkas. Nu, aš tiesiog abejoju, ar kažkas turėtų tiek kantrybės, nes, žinai, nu, 6 metus, kol tu pasieki savo. Užtat dauguma projektų, dėl ko pas mus vat, ir į darbinę sritį atvažiuoja projektai, kurie yra išbaigti, sakykime, 7-8%. Nes pasiek tavo išbaigtumą, kad daiktas važiuoja, yra pakankamai easy. Bet tie vat, 20%, kuriuos tu turi, žinai, išlaižyt, jie atima labai daug pinigų ir labai daug laiko. Tai va dažnai užtat ir pilna ir internete, ir užsienį visur pardavimų projektų, kur toksai, žinai, almost. Jo, kur tai va. Beveik pabaigai. Jo, beveik. Nes tada žmogus palūšta ant tų va paskutinių dalykų. Tai man su Lotusu, žinok, irgi buvo geras koksai pusmetis, kur aš net nenorėjau nei matyti nei garažo, nei nieko ir viskas. Nu, visą laiką būna toksai, žinai, čia kaip santykiai, žinai, tai gerai, tai blogai. Jo. Tai lygiai gali su tuo, žinai, sulyginti. Aišku, būtų didelis tymas, didelė piniginė, tai tada labai lengva, žinai, visiems tik tai mojuoja ir viskas dirba, žinai, bet tai va, tai, žodžiu, nebijot reikia tiem, kas nori, kantrybė ir laikas ir viskas išsikapstoma, manau, kad. Super. Tai ką, dėkui tau, Jonai, labai už šitą intervą.
nėra už ką, visada prašau. Labai fainas tumijus, labai fainas esi pašnekovas, taip viską plačiai nupasakojai, tai wow. Tai. Nu jo, laikas tikrai greitai eina, tikėkime, kad žiūrovom neatsibos. O, pusantros valandos, bam. Jo, labai lengvai galima užsikalbėti, bet žodžiu. Galima bus ir dar kokių nors modelių ištraukti, apie kurios kažkokios istorijos bus galima pridėti ir panašiai. Tvarkoj. Dėkui tau labai. Jo, nėra už ką, malonu ir žodžiu. Iki kitų kartų. Sekančių. Yes.